Čia laida Aukščiau Žemės, mes vieną koją pakėlę Aukščiau Žemės. Pakėlę Aukščiau Žemės. Ir čia yra Giedrė. Giedrė, kas tu esi? Pasistatyk. Yra su balionėliu. Giedrė su balionėliu. Giedrė su balionėliu. Ką tu čia veikia jaunimo dienos? Aš esu viena iš organizatorių ir atsakingai esu Lietuvos jaunimo dienų komunikatorių. Kiek šiandien miegoji? Du, 7 valandas. 8.48. 64. Kiek yra jaunimo dienos žmonių? Šiuo metu yra 545 studentai. Kada vyko pagrindų mūsų? 1415 metais. Tai pakankamai gyva. Mūsų rytoj? Rytoj laukiam su pagrindinė Lietuvos jaunimo dienų diena. Atidarymą. Gailestingumo vakaras ir koncertas su Martinu Smitu. Nuostabu, tuo ir pabaikime mūsų vlogą, tęsime, susitiksime rytoj jaunimo dienose. Iki! Yeah.